Jayo Radha Madhava Kunja Bihari Jayo Radha Madhava Kunja Bihari Gopi Jana Vallabha Girivare Dhari Gopi Jana Vallabha Girivare Dhari Gopi Jana Vallabha Girivare Dhari Gopi Jana Vallabha Yashoda Nandana Raja Jana Nirandžana Yashoda Nandana Raja Jana Nirandžana Yamuna Tira Vanachari Yamuna Tira Vanachari Jayo Radha Madhava Kunja Bihari Jayo Radha Madhava Kunja Bihari Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare
Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Prabhupada, Jaya Prabhupada, Jaya Prabhupada, Jaya Jaya Prabhupada, Prabhupada, Jaya Jaya Prabhupada, Prabhupada, Jaya Paramahamsa Paravajakacarya Saraswata Shri Šrimad is Divine Grace Shri Bhakti Vinasa Swami Maharaj Shri Prabhupada Ki Jaya Vishnupad Paramahamsa Paravajakacarya Saraswata Shri Šrimad is Divine Grace Shri Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami Maharaj Prabhupada Ki Ananta Kota Vaishnava Ki Iskcon founder Acharya is Divine Grace Shri Prabhupada Ki Namacharya Shri Haridas Thakur Ki Prem Se Goho Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Vedic Radha Shri Vasudeva Gauda Bhakti Vediki Shri Shri Radha Krishna Gopa Gopinath Shyamakund Radhakund Giri Govardhan Ki Shri Vrindavan Dham Ki Navadvip Mayapur Dham Ki Ganga Mahi Ki Yamun Mahi Ki Tulsi Devi Ki Bhakti Devi Ki Sankirtan Yogya Ki Shri Harinam Sankirtan Ki Samaveta Bhakti Vediki Kancharaj Srimad Bhagavatam Ki Gop Premananda. All glory to the assembled devotees, glory to the assembled devotees, glory to the assembled devotees, all glories to Shri Shri Guru Varanga. Gal galite biškį priekį? Tikrai visi drąsiai. Šventenybė Nirandžana Maharajā Ki. Aš jau nešu, bet... Orientą tam dalyką turėtų Yeah, but not near me. Not near me. Is there a verse on the board or? So I was given a different verse. I was told it was 33. 33? Yes, okay, it's 33. You was given a right. I was given the right. Okay. I'm not always right. Usually I'm wrong. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 Om Namo Bhagavate Vasudevaya.
Today's verse is Canto 7, Chapter 13, Text 33. Šiandienos tekstas bus Šrimad Bhagavatam 7 giesmė, 13 skyrius, 33 tekstas. It's where you are, it's not where I am. Čia, kur jūs esat, ne kur aš. I'm just speaking from the verse where you are. Taigi mes kalbėsim apie posmą, kur jūs esat. But okay. Rajata, Chodata, Shatru, Svajanat, Pashupakshita, Artibhya, Kalata, Swasmat, Nityam, Prana Artavat, Bhayam, Rajatas Chodatas Shatru, Svajanat Pashupakshita, Artibhya Kalata Swasman, Nityam Pranartavad Bhayam, Rajatas Chodatas Shatru, Svajanat Pashupakshita, Artibhya Kalata Swasman, Nityam Pranatavad Bhayam, Rajatas Charatas Shatru, Svajanat Pashupakshita, Artibhya Kalata Swasman, Nityam Pranartavad Bhayam, Rajatas Chodatas Shatru, Svajanat Pashupakshita, Artibhya Kalata Swasman, Nityam Pranartavad Bhayam, Rajatas Chodatas Shatru, Svajanat Pashupakshita, Artibhya Kalata Swasman, Nityam Pranartavad Bhayam, Rajatas Shatru, Svajanat Pashupakshita, Artibhya Kalata Swasman, Nityam Pranartavad Bhayam. Ladies, Rajatas Shatru, Svajanat Pashupakshita, Artibhya Kalata Swasman, Nityam Pranartavad Bhayam. Rajatas Shatru, Svajanat Pashupakshita, Artibhya Kalata Swasman, Nityam Pranartavad Bhayam. Rajata from the government.
dėl vyriausybės, Chorita, from thieves and rogues. vagių ir plėšikų, Shatru, from enemies. priešų, Svajanat, from relatives. giminaičių, Pashupakshita, from animals and birds. gyvūnų ir paukščių, Artibhya, from beggars and persons seeking charity. elgetų ir labdaros rinkėjų, Kalata, from the time factor. laiko, Swasmat, as well as from oneself. paties savęs, Nityam, always. nuolatinė, Prana artavat, for one who has life or money. to, kuris turi gyvybę ar pinigų, Bhayam, fear. baimė, Translation. Those who are considered materially powerful and rich are always full of anxieties because of governmental laws, thieves and rogues, enemies, family members, animals, birds, persons seeking charity, the inevitable time factor, and even their own selves. Thus they are invariably afraid. vertimas. Tuos, kurie materialiame pasaulyje laikomi turtingais ir galingais, visada slegia nerimas, nes jiems neduoda ramybės vyriausybės įstatymai, vagis ir plėšikai, priešai, šeimos nariai, gyvūnai, paukščiai, išmaldos prašytojai, nenugalimasis laikas ir net jie patys, todėl juos nuolat persekioja baimė. Purport. The word svasmat means from oneself. Komentaras. Žodis vasmat reiškia paties savęs. Because of attachment for money, the richest person is even afraid of himself. Prisirišimas prie pinigų verčia turtuolį bijoti net savęs. Fears that he may have locked his money in an unsafe manner or might have committed some mistake. Jis baiminasi, kad nepakankamai saugiai paslėpė savo pinigus ar padarė kokią kitą klaidą. Aside from the government and its income tax, and aside from thieves, even a rich man's own relatives are always thinking of how to take advantage of him and take away his money. Ką ir kalbėti apie vyriausybę su jos pajamų mokesčiais ir vagis, jeigu net turčiaus giminaičiai visada suka galvą, kaip pasipelnyti jo sąskaitą. Sometimes these relatives are described as svajanadashu, which means rogues and thieves in the guise of relatives. Kartais sakoma, kad tokie giminaičiai yra svadžana kadasijų, vagis ir plėšikai apsimetę giminaičiais. Therefore, there is no need to accumulate wealth or unnecessarily endeavor for more and more money. Todėl beprasmiška kaupti turtą ar bereikalą eikvoti jėgas, didinant savo santaupas. The real business of life is to ask, who am I? And to understand oneself. Tikroji žmogaus pareiga – klausti, kas aš esu ir pažinti savo tikrąją prigimtį. One should understand the position of the living entity in this material world and understand how to return home back to Godhead. Būtina suvokti, kokia gyvosios esybės padėtis materialiame pasaulyje ir kaip galima grįžti namo atgal pas Dievą. Om Jnanatimirandasya Gananjana Salakaya Chakshu Unvinitam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha Mukam Karoti Vachalam Pangam Langayate Garim Yad Kripa Tamaham Vande Shri Gurundina Taranam Nama Om Vishnu Padaya Krishna Prastaya Bhutale Srimate Bhaktivedanta Swami Iti Namade Namaste Saraswati Devi Gauravani Pracharini Nirvishesha Shanyavari Vastachade Satarani Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasadi Gaura Bhaktivinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. This is a conversation within a conversation. Čia yra pokalbis pokalbyje.
Narada Muni is speaking to Yudhishthira Maharaj. Narada Muni kalba su Yudhishthira Maharadžu. As he has already explained in previous chapters, he's discussing the different varnas and ashrams. Jis ankstesnėme skyriuje aptarė skirtingas varnas ir ašramus. This chapter he's talking about the characteristics of the renunciants, the sannyasis, and even beyond that, paramahamsas. Ir šitame skyriuje jisai kalba apie atsiskyrėlių žmonės, tai yra sannyasis, paramahamsas ir netgi paramahamsas. And he's giving an example of an encounter Prahlad Maharaj once had with a saintly person who took the position of a python. Taigi ir jisai pasako apie tai, kaip Prahlada Maharadža kažkada tai susitiko vieną tokį asketą, kuris ėmėsi pitono smauglio praktikos. He was so renounced that he would simply lie upon the path and he would accept whatever would come his way Taigi as his subsistence. Jisai buvo toks atsižadėjęs, kad jis tiesiog gulėdavo ant kelio ir nieko nedarydamas, tiesiog priimdavo tai, kas jam atydavo natūraliai ir tokiu būdu save išlaikydavo. And it is he who is speaking. Ir būtent dabar jisai čia kalba. It's important we put everything into context. Taigi svarbu viską sudėti į kontekstą. Because the next chapter is actually about household life. Kadangi kitas skyrius bus iš tikrųjų apie šeimininių žmonių gyvenimą. This chapter is talking about renunciation. Taigi šitas skyrius kalba apie atsižadėjimą. Not only sannyasi, but paramahamsas. Bet ne tik tai sannyasių atsižadėjimą, bet ir paramahamsų. And he's speaking in answer to a question Prahlad Maharaj asked him. Ir jisai atsako į klausimą, kurį jam uždavė Prahlada Maharadža. That you simply live like a python and accept whatever comes your way, but why is it that you're so big? Jisai sako, kad jeigu tu tiesiog guli kaip smauglys ir lauki tai, kas ateis savaime, kodėl tu esi toksai apkūnus? And he explained because he accepts everything. Jisai sako, todėl, kad aš priimu viską. Sometimes there's nothing. Kartais nebūna nieko. He lives very austerely. Jisai gyvena labai asketiškai, Sometimes there's a lot. o kartais gauna daug. And he accepts whatever is given because he's only concerned with one thing, Tai jisai priima tiesiog viską, dėl to, kad jam rūpi tik vienas not dalykas. concerned about sense Ir gratification. jo nedomina juslių tenkinimas. He's only concerned about rendering service to the Lord. Jį domina tik tai tarnystė, atsidavimo tarnystė viešpačiui. But anyways, the chapter, and this verse specifically is speaking about the person who has renounced everything as a result of realizing the futility of his worldly pursuits. Taigi šitas skyrius ir ypatingai šitas posmas kalba apie žmogų, kuris atsisakė visų savo materialių pastangų, supratęs jų visų tuštumą. Of course, sometimes someone may realize the futility of his worldly pursuits and then internally become detached and renounced. Ir žinoma, žmogus gali suvokti šito pasaulio visų siekių tuštumą ir dėl to gali atsižadėti visos tos veiklos. Sometimes a person may be realized the futility of his pursuits as a result of hearing. Ir kartais žmogus gali suvokti savo visų materialių pastangų tuštumą tiesiog išgirdęs apie tai. And this python man, when he was answering Prahlad Maharaj's questions, he specifically said, I'm going to tell you what I've heard from authorities. Ir kai šitas asketas, kuris užsiima smauglio jogą, jisai sako Prahlada Maharadžai, kad aš papasakosiu tau specifiškai apie tai, ką aš išgirdau iš kitų. Because there are many qualified authorities who speak on this subject. Kadangi yra daugybė kvalifikuotų autoritetų, kurie kalba šitą temą. In fact, in the 11th canto of the Šrimad Bhagavatam, Krišna is speaking to Uddhava on this topic. Ir faktiškai tai 11 Bhagavatam giesmėje Krišna kalba su Uddhava apie šitą pačią temą. And he tells a very, very important story in response to a question that Uddhava had asked. Ir jisai pasakoja labai svarbią istoriją, atsakydamas į klausimą, kurį uždavė Uddhava. He was asking why is it that a person, or how to deal with externally when somebody experiences so much disrespect, insulting words, and mistreatment. Ir jisai klausė apie tai, kaip reikėtų elgtis išoriškai, kai su tavim elgiasi labai blogai, kai tave ir pravardžiuoja, ir keikia, ir blogai elgiasi.
How can one be internally renounced Kaip žmogus gali būti viduje atsižadėjęs and unaffected by these things? ir nepaveiktas visų šitų He dalykų. said, practically speaking, his experiences was that it's very difficult to overcome such mistreatment of others. Ir jisai sako, kad iš tikrųjų faktiškai yra labai sunku ignoruoti tokį blogą elgesį su kitais. And in answer to Uddhava's question, Krishna told the story of the Avanti Brahmin. Ir atsakydamas į Uddhavos klausimą, Krišna papasakojo Avanti Brahmano istoriją. And how it is that this Avanti Brahmin got to the point where he was so mistreated, so many bad words from so many different people, including his own family members. Taigi, ir Avanti Brahmanas, kaip jisai susidūrė su daugybė blogo elgesio pavyzdžių jo paties atžvilgių, iš aplinkinių žmonių, kaip jį keikė kiti žmonės ir net jo paties šeimos nariai. So Krishna was speaking on this subject to Uddhava, Taigi, Krišna kalba apie šitą temą Uddhavai. another very relevant authority Tai dar to vienas speak on such topics. labai svarbus autoritetas, kuris kalba šitą temą. So it's not that these topics are not to be heard, Taigi, šitos temos apie jas, or these topics are to be avoided. taigi šitų temų ne tai, kad reikėtų klausytis, ar jų reikėtų vengti, They should be heard. apie jas reikia klausytis. And that's why in the next chapter, and I'll get to what Krishna says to Uddhava, but I'll get to that. Mes grįšim prie tos istorijos, ką Krišna pasakė Uddhavai. But that's why in the next chapter, where there is a description about household life, Bet kitame skyriuje yra pasakoma apie šeimininių žmonių gyvenimą. that Yudhishthira Maharaj asked Narada Muni a very relevant question. Judištyra Maharadža paklausė Narada Munio labai svarbų klausimą. Yudhishthira Maharaj said to Narada, he said, "You're a brahmachari, you're very renounced and detached." Judištyra sako Narada Muni, tu esi brahmacharis, esi labai atsižadėjęs, neprisirišęs, And he said, "I'm Grihamudhadi." o aš esu Grihamudhadi. Grihamudhadi means I'm a householder and I've completely forgotten what the goal of life is. O šitas Grihamudhadi reiškia, kad aš esu šeimos žmogus ir visiškai pamiršau savo gyvenimo tikslą. Could you please enlighten me about what is the goal in life? Ar galėtum nušviesti mane, koks yra gyvenimo tikslas? Because certainly you're more qualified to speak on this topic because I'm very bewildered. Nes tu tikrai esi labai kvalifikuotas kalbėti šitą temą, o aš esu visiškai pasiklydęs. And excuse me. These things make noises when I don't want them to. It's telling me to take my medicine, and if I don't take it, it's going to keep on telling me. Laikrodis man sako, kad turiu gerti vaistus ir jeigu aš neišgersiu vaistų, jis man visą laiką primins. So I need to bury it. Todėl man reikia jį I don't know užkasti. how to turn it off. Every 10 minutes. Kas 10 minučių. What was it talking about? Oh, Grihamudadi. And of course, Yudhishthira Maharaj was taking the position of a Grihamudadi. Žinoma, Judištyra Maharadža jisai tik tai įstojo į šitą padėtį Grihamudadi. He was fully enlightened soul and he was not ignorant about the goal of life. Jisai buvo visiškai nušvitas į sielą ir visiškai nebuvo pamiršęs gyvenimo tikslo. But he was taking that position for the benefit of others who may fit it to the category of being forgetful about the goal of the life. Bet jisai užima šitą poziciją tokių žmonių, kurie gali būti visiškai nežinoti apie savo gyvenimo tikslą. Especially for those who are householders, who have many obligations, responsibilities, and duties in their life that they have to fulfill, and sometimes seem to be very pressing. Ir jisai kalba iš pozicijos tų žmonių, kurie gali būti taip stipriai pasinėrę į šeimininį gyvenimą, tiek užimti visokiais dalykais, kad gali būti visiškai pamiršę dėl to spaudimo. And because they're so pressing, one may easily forget. Ir kadangi žmogus jaučia tą spaudimą, jisai gali labai lengvai pamiršti. Under all of that pressure one is feeling towards maintaining one's family members, earning one's a means of livelihood.
Taigi jisai gali jausti spaudimą, kaip išlaikyti savo šeimą, kaip uždirbti pinigų, taking care of the health of one's family members, pasirūpinti namais, savo šeimos nariais, paying taxes, mokėti mokesčius, serving the boss. tai yra tarnauti savo šeimininkui, I mean, viršininkui. there's a whole list of pressing obligations that a householder, because has many duties he has to fulfill, that there are many obligations he has to take. Taigi, kadangi jisai ir turi tiek daug pareigų atlikti, yra tiek daug dalykų, kurie spaudžia šitą žmogų, šeimos žmogų. And sometimes they become so pressing Ir kartais jie būna tokie prispausti, that even unknown, kad net nežinodami, one forgets about what is the goal of life. jie pamiršta, koks yra gyvenimo tikslas. It happens. Taip nutinka. So that's why Narada Muni was asking that question. Ir būtent todėl Judhištira Maharadža klausė šitą klausimą. I'm a householder. Aš esu šeimos žmogus. We're not talking about right now about the sannyasis, paramahamsas, the renunciants. Now we're just going ahead the next chapter to the householders. Taigi mes dabar nekalbam apie sanjasus, paramahamsus, atsižadėjusius žmonės. Mes dabar nukrypam į sekantį skyrių apie šeimos žmonės. Because there's a different set of instructions for households. Kadangi šeimos žmonėms yra skirtingas taisyklių rinkinys. So he says, how to avoid forgetting? Ir jisai klausė, kaip man išvengti tos užmaršties. And Narada Muni's initial response to that question is that a householder, he must execute his duty and earn a means of livelihood. Ir Narada Munio atsakymas, kad šeimos žmogus turi uždirbti pinigus, turi išlaikyti savo šeimą. And he said how to earn a means of livelihood and at the same time offer the fruits of one's work has to be learned in the association of devotees. Ir jisai sako, kad kaip uždirbti savo pragyvenimą ir atlikti savo šeimos pareigas ir tuo pat metu atlikti atsidavimo tarnystę, suderinti tuos dalykus. Ir reikia klausti bendraujant su šventom asmenybėm. Of course, he says, while working to maintain oneself and one's family members, one should earn a means of livelihood sufficient simply to maintain body and soul together. Ir žinoma, jisai sako, kad tam, kad išlaikyti šeimą ir uždirbti pinigus, reikia įdėti tiek pastangų, kad galima būtų tiesiog palaikyti kūną ir sielą kartu. And this, of course, in of itself, this one statement, maintain body and soul together, is usually looked at from many different angles of vision. Ir jau vien tik tai šitą momentą, kaip palaikyti kūną ir sielą kartu, galima pažvelgti iš daugybės kampų. Sometimes it could be challenged. Kartais tai gali būti iššūkis. It could be challenged because there's this element of need. Tai gali būti iššūkis dėl to, kad yra taip pat ir poreikio elementas. What one person may need to maintain body and soul together, another person may not need as much. Kiekvienam žmogui gali reikėti išlaikyti savo kūną ir sielą kartu, kitam žmogui gali to nereikėti. And another person may need more. O kitas žmogus gali reikėti daugiau. But what is the criteria of what is needed? Bet koks yra kriterijus, kas yra reikalinga. And of course, as we oftentimes address this point, one of Narada Muni's statements to Yudhishthira Maharaj was, Taigi, ir kadangi mes daug kartų kalbam apie šitą dalyką, vienas iš Narada Munio teiginių Judhishthira Maharajui buvo, it's been a long time since I've quoted it. man reikia prisiminti, nes jau senai citavau, Yavad briyeta jataram tavat svatsam hidedhinam adikam yobi manyeta sastenam dandam ahati. Yes. He tells Yudhishthira Maharaj that one must accept as much wealth necessary to maintain body and soul together. Jisai sako, kad žmogus turėtų priimti tik tai tiek turto, kiek jam reikia, kad palaikyti kūną ir sielą kartu. One who aspires for more than that is considered to be a thief. Ir tas, kuris trokšta daugiau negu tai, laikomas vagim. And deserves the danda. Ir nusipelno dandos. Danda means rod of chastisement. Danda reiškia bausmės lazda. He deserves to be punished by the laws of nature. Jisai nusipelno būti nubaustas gamtos dėsnių. When one hears that, it strikes fear in the heart. Taigi ir kai žmogus tai išgirsta, jam aplanko baimę. Just like today's verse. Kaip ir šiandienos posmas. Today's verse also talks about how the very wealthy person, lives in constant fear. Šitas posmas šiandieną taip pat aiškina apie tai, kad žmogus, kuris turi daug turto, jis nuolatos gyvena baimėje. What is his constant fear? Kokia yra ta jo baimė? Government may take it away. Vyriausybė gali iš manęs atimti. Thieves may take it away. Ir vagis gali apvogti. I was just
just listening to a lecture Prabhupada I think it was either yesterday or the day before. Aha, aš kaip tik tai vakar ar užvakar klausiausi Prabhupados paskaitą. Prabhupada was telling a story about the householder whose home was being robbed. Ir Prabhupada pasako istoriją apie žmogų, kurio namus apvogė. And he was taking the position of both the householder inside the home and the thief outside the home. Ir Prabhupada jis užima tą padėtį žmogaus esančio namuose ir vagies, kuris yra anapus namų. He said the householder inside the home, he's praying to the Lord, oh Lord, please protect my wealth. Ir žmogus, kuris yra viduje, namo viduje, jisai meldžiasi, o Viešpatie, prašau, apsaugok mano namus. And he said, and the thief outside the home is saying, oh Lord, please help me to steal as well. O tas vagis už namų ribų, jisai sako, o Viešpatie, prašau, padėk man apvogti šitos namus. And Prabhupada said, Krishna is very confused. Ir Prabhupada sako, Krišna labai pasimetęs. How does he fulfill both? Kaip jisai gali išpildyti abu norus? The thief is thinking, let me take everything. And the household is thinking, protect everything, please. Taigi, vagis jisai galvo, kaip man paimti viską, o šeimos žmogus jisai galvo, kaip man viską apsaugoti. Of course, Krishna is not confused. Ir aišku, kad Krišna nepasimetęs. Krishna is perfect and he knows exactly how to take care of these matters. Krišna labai tobulai žino, kaip pasirūpinti visais šitais dalykais. The way he takes care of these matters is he relegates it to somebody else to take care of. Taigi, ir kaip jisai sprendžia visus šitos dalykus, jisai atiduoda, deleguoja šitos klausimus kažkam kitam, kad jie pasirūpintų. For those who are under the stringent laws of material nature, that's one of the things that the wealthy person has to be afraid of. Taigi, visiems tiems, kurie gyvena pagal griežtus gamtos dėsnius, tai vat apie šitos žmonės ir kalba šis posmas. In fact, one of the things here is an inevitable time factor. Ir vienas iš tų dalykų čia paminėtų yra neišvengiamas laiko faktorius. And in the story about the Amati Brahmin who became renounced, it talks about also the fear of the time factor. Taigi, ir to istorija apie tai, kaip Avanti Brahmanas atsižadėjo visko, ten taip pat kalbam apie tai, kaip jisai bijojo laiko. And in the commentary, Swamis says, he says the time factor is that sometimes due to the influence of the time factor, he's talking about a person who's very wealthy and has a lot of agricultural production. Ir Šridaras Svami komentuodama šitą tekstą, jisai sako apie tai, kad laiko faktorius čia paveikia tą žmogų, kuris yra labai turtingas ir pagamina labai daug žemės ūkio produkcijos. And sometimes due to the influence of the time factor, there's no rain. Ir kartais dėl laiko įtakos nebūna lietaus. And although he has so much, he's growing and there's no rain, he's fearful because of the time factor. Taigi, they lose everything. Jisai pasodino tiek daug visokių daržovių ir dėl laiko faktorius, kadangi nėra lietaus, jisai bijo, kad gali prarasti viską. That's fact. In other words, that's another reason why animals and birds are being used here as taking away one's wealth. Čia taip pat dar viena priežastis, kodėl posme naudojama gyvūnai ir paukščiai, kad jie gali viską atimti. Because wealth is also in agricultural production. These has to be fearful of the birds and the animals and the locusts. Kadangi žmogus, kuris yra turtingas dėl savo žemės ūkio produkcijos, jisai taip pat bijo ir tų gyvūnų, ir paukščių, ir skėrių. In Vedic society, that was what was considered to be actual wealth. Taigi, vediniai visuomeniai būtent žemės ūkis buvo laikomas turtu. Anyways, yavad briyeta jataram tavat svatsam hidehinam adikam yobim manyeta sastenam dandam ahiti. Householder, he should maintain as much wealth necessary to maintain body and soul together. Taigi žmogus, šeimos žmogus, jisai turėtų turėti tiek turto, kiek jam reikia palaikyti kūną ir sielą kartu. So sometimes one becomes confused as to what is it do I actually need? Ir žmonės kartais pasimeta, o ko man iš tiesų reikia? What is it that I want? And I want so much that I need it. Ar nėra tai, kad aš čia to noriu ir noriu taip stipriai, kad man to reikia? And I can't be peaceful without it. Ir aš negaliu nusiraminti kitaip. So therefore I need it. Todėl man to reikia. So that's another dilemma a householder has to go through. Čia dar viena dilema, kurią turi patirti šeimos žmogus. Is that
what is actually needed to maintain body and soul together. Kas iš tikrųjų yra būtina tam, kad palaikyti kūną ir sielą kartu. Someone will say, well, I'll lose my mind if I don't have these things. Ir kažkas sako, kad aš netekčiau proto, jeigu aš neturėčiau šitų dalykų. Because I'll be always thinking about these things. Nes aš visą laiką galvoju apie šitos dalykus. The problem is that such thoughts about, always needing something, not being satisfied with what comes by execution of one's duties. He simply accepts whatever comes by the execution of his duties. Taigi ir problema yra tai, kad žmogus nori to, kas yra nepasiekiama, tiesiog paprastai atliekant savo pareigas. Jis nori tų dalykų. He falls into the position of prayas, or over-endeavoring for mundane things. Ir toks žmogus, kuris nėra patenkintas. As Rupa Goswami goes on. Taigi problema su tuo nepatenkintu žmogum, kuris tuo, kas ateina kaip pareiga, yra tai, kad jisai užsiima prajasą arba bereikalingomis pastangomis, kaip cituoja Rupa Goswami. Tai yra pernelyg stengtis dėl tų dalykų, kurios yra sunku įgyti. I tell this story. It's a good example. Aš papasakosiu istoriją, kuri gerai iliustruoja šitą. Tai yra labai paprasta. Story that was revealed to me by my godbrother Bhakti Prabhupada Vrata Damodar Swami. Taigi labai paprasta istorija, kurią man papasakojo mano Dievo brolis. We used to go out and send book distribution together in the 70s. Mes 70 metais eidavom kartu platinti knygas. And one day he had this experience of what over-endeavoring for mundane things which were difficult to obtain were. Ir vieną dieną jis gavo tokią patirtį, ką reiškia labai stengtis dėl dalykų, kurios labai sunku įgyti. And because in those days on book distribution, primary focus for all of us, because of our incentive that Prabhupada had given to us, was every minute was valuable. Nes tais laikais, kai mes platinam knygas, ir tai buvo Prabhupadas iš tikrųjų labai stipriai mums įdiegta idėja, kad mes vertinam kiekvieną akimirką. And we always had to stay out on book distribution as long as possible. Ir mes visi stengdavomės kiek ilgiau išlikti knygų platinime. We've told these stories before. I won't go into the whole detail, but since it's relevant to the little story. Taigi, aš jau pasakau apie tai labai daug kartų, bet tai yra svarbu šitai istorijai. It's important to understand that time was something that was very valuable, that we would utilize very, very frugally and very carefully. Taigi, bet reikalinga suprasti, kad laikas buvo toks svarbus dalykas, kad mes tengiamės jį naudoti kaip galima rūpesčiu atidžiau. It even got to the point in 1975 when we decided that on Saturdays we would fast because we didn't want to lose time with eating. Mes netgi iki tokio momento, kad nusprendėme šeštadieniais nebevalgyti nieko dėl to, kad prarandame laiką valgydami. So all of us voluntarily decided, why don't we fast on Saturdays so that we don't have to stop and take care of our bodies and eat, and we could stay out on book distribution all day. Ir mes visi kartu nusprendėme, kad mes šeštadieniais nevalgysim dėl to, kad galėtumėm nesirūpinsim savo kūnu, kad galėtumėm ilgiau pasilikti knygą. We didn't do it for long, but we did it for one summer. We did it. Mes nedarėm tai ilgai, bet darėm tai vieną vasarą. So my godbrother's name at the time was Prabhupadas. Taigi mano Dievo brolio vardas tuo metu buvo Prabhupadas. It wasn't a fast day. Tai nebuvo bado pasninko diena. But we would have for lunch, we would have some leftover sabji for breakfast. Taigi mes pietums valgėme sabdžio likučius nuo pusryčių. And a little container of yogurt. Ir turėjome nedidelį induką su jogurtu. So we would stop in the middle of the day and we would take our lunch. Taigi mes sustodavom dienos metu ir pavalgydavom pietus. And Prabhupadas didn't have a spoon for his yogurt. Ir Prabhupadas neturėjo šaukšto savo jogurtui. So he went into a few shops looking for a spoon, he couldn't find one. Taigi jis nuėjo kelias parduotuvės ieškodamas šaukštelio, bet negalėjo surasti. Then he went into the supermarket thinking maybe I can buy some spoons. Tada jis nuėjo į supermarketą galvodamas, kad ten gal nusipirksiu šaukštelių. But all they had in the supermarket was big bags of spoons, and he didn't want to waste Krishna's Lakshmi buying a whole bag of spoons. Bet supermarkete buvo tik tai dideli paketai su šaukštais, jis nenorėjo eikvoti Krišnos Lakshmi. Meanwhile, time is passing. O laikas tuo metu bėgo. And he was thinking, what should I do? Should I keep looking for a spoon? Ir jisai galvoja, ką man dabar daryti, ar toliau ieškoti šaukšto. And then he started to think, maybe I could just take one spoon and nobody will see. Ir jisai pagalvoja, o gal aš tiesiog paimsiu vieną šaukštelį ir niekas nepamatys. We were very frugal in those days. We didn't waste a penny.
Taigi mes buvom labai taupus tais Never laikais, wasted. mes nei vieno penio neišleisdavom It was tuščiai. Prabhupada's Lakshmi. Tai buvo Prabhupados We did pinigai not Lakšmi. waste a penny. Mes negalėdavom išleisti nei vieno penio. So then he thought, no, that wouldn't be a very good idea to steal a spoon and get caught. That would be bad for Prabhupada's reputation. Ir jisai pagalvojo, ne, vis dėlto pavogti šaukštelį ir po to pakliūti, tai būtų labai blogai Prabhupados reputacijai. So he said, where should I go next to look for a spoon? Ir jisai pagalvojo, kur man toliau eiti ieškoti So šaukšto. he sat down and started to think where he should go next. Meanwhile, time is passing. Ir jisai atsisėdo galvodamas, kur eiti toliau, o tuo metu laikas bėgo. He took the little container of yogurt Jisai pasėmė tą jogurto konteinerį, and he took the top off nuplėšė viršų and he folded it. ir sulenkė He tą said, viršų. hey, wait a minute. Ir jisai sako, na, palauk minutėlę, I could just use the top and use it as a spoon. aš galiu tiesiog naudoti dangtelį kaip šaukštą. And that's how he ate his yogurt. Ir taip jisai suvalgė savo So jogurtą. when we got together at the end of the day, he told me, he said, today I learned what prayas is. Ir kai mes vakarė susitikom, jisai sako, šiandien aš sužinojau, ką reiškia prajasa. He said, this is prayas. Tai yra prajasa. I spent so much time looking for a spoon, which was very difficult to obtain. Aš taip ilgai ieškojau šaukšto, kurį buvo taip sunku surasti. Of course, that's an exaggerated Žinoma, čia yra toks example, perdėtas pavyzdys. but I'm sure we can think of more exaggerated examples of prayas. Bet aš esu tikras, kad galima surasti daugiau tokių perdėtų prajasos pavyzdžių. Endeavoring for mundane achievements which are very difficult to obtain. Tai yra siekti kažkokių materialių laimėjimų, kuriuos labai sunku pasiekti. But somehow we think, if I get it, then I'll devote my time to Krishna. Bet mes taip galvojame, kad jeigu aš tai gausiu, tada aš galėsiu pašvęsti daugiau laiko Krišnai. So it's really under the category of I need it, because if I don't, I won't be able to devote my time to Krishna. Taigi, ir tai patenka į tą kategoriją, kad man to reikia, dėl to, kad jeigu aš to negausiu, aš negalėsiu paskirti daugiau laiko Krišnai. So what did Narada tell Yudhishthira Maharaj? Ir tai, ką Narada pasakė Yudhishthira Maharadžiui. He told Yudhishthira Maharaj that if one is in the household of life, earning an honest means of livelihood to maintain body and soul together, Jisai sako, kad šeimos žmogus turėtų tiek laiko paskirti viskam, kad galėtų palaikyti savo kūną ir sielą kartu. then every day he must hear about the pastimes of the Supreme Personality of Godhead and the association of saintly persons. O tada kiekvieną dieną jisai turi klausytis apie aukščiausio Dievo asmens žaidimus ir pramogas, būdamas atsidavusi bendryjoje. Why? Kodėl? Because the tendency is to forget. Kadangi tendencija yra pamiršti. So first thing he says, every day one has to hear from saintly persons. Todėl pirmas dalykas, kai jisai sako, kiekvieną dieną reikia klausytis šventų asmenybių. And this is gradually by hearing the pastimes of the Supreme Personality of Godhead in his various incarnations. Ir tada palaipsniui klausantis pasakojimo apie aukščiausio Dievo asmens įvairias inkarnacijas. And then for the householder, gradually a certain sense of detachment begins to awaken in the heart. Tada tam šeimos žmogui pradės pabusti po truputį tas atsižadėjimo jausmas. So this is a difference. Toks yra skirtumas. This is difference when Narada Muni's instructions for the householder and Narada Muni's instructions in the chapter we're reading right now for the renunciants. Toks yra skirtumas tarp Narada Munio pamokymo skirtų šeimos žmonėms ir Narada Munio pamokymo atsižadėsiams žmonėms, apie ką skaitome šiame skyriuje. The householders need to become gradually detached. Šeimos žmonės, jie turėtų po truputį atsižadėti dalykų. And gradually what happens to them is they begin to awaken to their spiritual nature like a person awakening from a dream. Lygiai taip pat jisai turėtų taip atsižadėdamas pabusti iš to savo materialaus sapno, lygiai taip pat kaip žmogus pabunda iš paprasto sapno. So he said that the intelligent person learns this detachment by hearing properly. Taigi, ir jisai sako, kad protingas žmogus, jisai ugdo šitą atsižadėjimą tinkamai klausydamasis. But in the case of the Avanti Brahmin, Bet Avanti Brahmano atveju, this Avanti Brahmin, he didn't hear. šitas Avanti Brahmanas nesiklausė. The story of the Avanti Brahmin, the 11th canto of the Bhagavatam, gives a lot of detail of what happened to him. Ir Avanti Brahmano istorija Bhagavatam 11 giesmėj pasakoja labai daug detalių apie tai, kas jam nutiko. How is it that renunciation awakened within his heart? Kaip atsižadėjimas pabudo jo širdį. First part of the chapter, Pirmoji skyriaus dalis. Krishna is answering Uddhava's question, how to tolerate
all kinds of insult. Krišna atsako Jūdavos klausimą, kaip pakęsti įvairiausius įžeidimus iš kitų. And the Avanti Brahmin had to tolerate. Ir, Well, he didn't tolerate it at first, but he had to accept all kinds of insult, even from his own family members. taigi, ir Avanti Brahmanui jam teko patirti daugybę įžeidimų, net ir iš savo paties šeimos narių, ir jisai negalėjo jų pakęsti pradžioj. But Krishna begins his instructions in this chapter of the Avanti Brahman with a verse that you hear me quoting a lot. Bet Krišna jisai pradeda šitą istoriją, Avanti Brahmano istoriją nuo posmo, kurį jūs esat girdėję daug kartų. That sharp arrows that pierce the chest and approach the heart Tai yra tos aštrios strėlės, kurios perveria krūtinę ir perveria širdį. are not as painful Ir jos yra labai labai skausmingas. as the insulting words of a materialistic person. Net ir tos strėlės nėra tokios skaudžios, kaip įžeidėjo, kaip žodžiai, Which enter the heart and become lodged there. kurie įeina į širdį ir ten apsistoja. So Uddhava was asking the question, how to deal with all this kind of rejection, social rejection, insults. This is very difficult to deal with, very painful. Ir Uddhava klausė Krišnos, kaip elgtis su tuo socialiniu atstumimu, su tais įžeidimais, su kuriais labai labai sunku susitvarkyti, nes jie palieka daug skausmo. And as Krishna said, these insults are even more painful than arrows. Ir Krišna jisai sako, kad šitie įžeidimai yra netgi skaudesni negu kad strėlės. Because the arrow may pierce the chest and approach the heart. Nes strėlės gali perverti krūtinę ir pasiekti širdį. But the insulting words are lodged inside the heart. Bet šitie įžeidžiantys žodžiai, jie pasilieka širdyje. And they're being lodged inside the heart. They're perpetually there to cause suffering. Ir pasilikdami širdyje nuolatos sukelia kančią. So he tells the story of what happened to the Avanti Brahmin. Taigi jisai pasako istoriją apie tai, kas nutiko Avanti Brahmanui. How is it that he got to his renounced status? Kaip jisai pasiekė savo tą atsižadėjimo statusą. In fact, his renounced status is such that finally when he actually achieved this internal renunciation, he cited one verse that he composed. Ir jo atsižadėjimas buvo toks didelis, kad tuo metu, kai jisai pasiekė tą atsižadėjimo būseną, jisai pacitavo vieną posmą, kurį pats sukūrė. Etamsa astaya paratmanishtam. It's a verse that Lord Chaitanya, after he took sannyas, Lord Chaitanya was reciting this verse of the Avanti Brahmin while he was traveling through Radhadesh. Ir tas posmas, jisai iš tikrųjų toks žymus, kad viešpats Čaitanija, jisai keliaudamas per Radhadešą, davęs sannyasio įžadus, jisai citavo šitą posmą. And Lord Chaitanya was reciting this verse to teach that real renunciation is paratmanishtam. Ir viešpats Čaitanija, cituodama šitą posmą, jisai aiškino, kad tikrasis atsižadėjimas yra paratmanishtam. Paratmanishtam means to be firmly fixed, engaged in the service of Lord Mukunda. Ir paratmanishtam reiškia būti įsitvirtinusiam atsidavimo tarnystėje viešpačiui Mukundai. I shall cross over this insurmountable ocean of nescience by being firmly fixed in the service of Lord Mukunda. Ir jisai sako, kad aš perkelsiu šitą materialiaus neišmanimo vandenyną, būdamas tvirtai įsitvirtinęs atsidavimo tarnystėje viešpačiui Mukundai. This method of crossing has already been set as a standard by all the previous acharyas. Ir šitą metodą perkirsti materialią egzistenciją jau nustatė visi ankstesnieji acharyos, Who've dedicated their lives to the service for Lord Paramatma, the Supreme Personality of God. kurie pašventė savo gyvenimą viešpačiui aukščiausiam Paramatmai, tai yra aukščiausiam viešpačiui. So the Avanti Brahmin, he composed this verse. Taigi Avanti Brahmanas sukūrė šį posmą And Lord Chaitanya accepted this verse as a standard for sannyas, renunciation. ir viešpats Čaitanija šitą posmą pripažino kaip standartą sannyasio Srila atsižadėjimui. Prabhupada actually, when he gave sannyas, he also told everybody that you must chant this verse every time you say your sannyas mantras. Ir Šrila Prabhupada duodamas sannyasą iniciaciją savo mokiniams sakė, kad šie turėtų kiekvieną kartą kartodami sannyasą mantrą kartoti ir šį posmą. It's the verse of the Avanti Brahman. Tai yra posmas, kurį sukūrė Avanti Brahmana. How did he get so internally renounced? Kaip jisai tapo taip viduje atsižadėjusiu? He became so internally renounced because he was just like this person described here by the Python man.
Jisai tapo atsižadėjusi lygiai to pačiu būdu, kaip ir čia tasai smauglio jogo užsiimantis žmogus. He was attached. He was a wealthy merchant, Brahmin, wealthy merchant. Jisai buvo brahmanas ir labai turtingas pirklys. And he was a miser. Ir jisai buvo šykštuolis. He was just attached to having wealth. Jisai buvo prisirišęs prie turto. He didn't share his wealth with anyone. Jisai nesidalino savo turtu su niekuo. He didn't share his wealth with his family. Jis nesidalino šito turtu net su savo šeima. He didn't share his wealth with friends. Jis nesidalino ir su draugais. Didn't give in charity. Nedavė labdaros. Gradually what happened is that all the demigods in charge of the sacrifices that a householder is supposed to perform, they became very disturbed with him. Ir galiausiai kas nutiko, kad net ir visi pusdieviai, kurie yra atsakingi už tai, kad priimti aukas ir duoti jų rezultatus, jie visi labai sunerimo dėl jo. Because a householder is supposed to perform 5 different types of sacrifices, Pancha Mahayagya, 5 different types of sacrifices to satisfy demigods. Ir visi šeimos žmonės, jie turėtų atlikti 5 aukų atnašavimus tam, kad patenkinti pusdievius Pancha Mahayagya. Because by maintaining their household, they're actually inadvertently killing so many living entities. Nes atlikdavę aukų atnašavimus, jie neišvengiamai nužudo tiek daug gyvų būtybių. Can't remember I think while grinding spices, killing living entities. Grūsdami prieskonius, jie sunaikino daug By gyvų sweeping būtybių. the floor, Šluodami grindis, killing living entities. By starting a fire for cooking, killing living uždegdami entities. ugnį gaminimui maisto. Can anyone help me? What are the other 2? Ir aš nebeatsimenu, kokie yra dar 2. That's grinding, yes. Not spices. Grains. Malant grūdus, taip pat sunaikinama daug būtybių. If he doesn't perform these sacrifices, then the demigods become very displeased. Ir jeigu žmogus netlieka šitų 5 aukų atnašavimų, tai pusdieviai būna labai nepatenkinti In juo. the course of time, they take everything away. Ir laikui bėgant, jie viską atima iš tokio In žmogaus. fact, there's a very similar verse Ir iš tiesų yra vienas labai panašus posmas. about, yes, this was about the Avanti Brahmin. Čia buvo apie Avanti Brahmano posmas. Some of the wealth of this so-called Brahmin was taken away by his relatives. Dalį turto iš šito Brahmano atėmė jo paties giminaičiai. Relatives are always very, very difficult. Ir giminaičiai visą laiką labai sunku. In fact, I was just talking with my godbrother just a few days ago. Tik tai prieš kelias dienas kalbėjau su savo Dievo broliu. Because he was looking to buy a farm for Srila Prabhupada. Jis norėjo nupirkti fermą Šrilai Prabhupadai. And this farm was becoming available, very, very worth millions for not so much. And he was thinking he wanted to get it. Taigi šita ferma kainavo milijonus, o dabar visiškai nieko. Ir jis labai norėjo įgyti tą fermą. I asked him, why is it they're getting rid of this farm for so little? Ir aš norėjau paklausti jo, tai kodėl jie taip nori atsikratyti tos fermos taip pigiai. He said, because the owner died. Jis pasakė, dėl to, kad savininkas mirė. And he had many children. Jis turėjo daug vaikų. And all the children were fighting amongst themselves how they can get their share. Ir visi vaikai taip kovėsi tarpusavyje, kad gautų savo dalį. But so much taxes was owed for the property. Bet šitą nuosavybę buvo apmokestinta dideliais So mokesčiais. many debts were there Ir ten buvo tiek daug skolų, that they couldn't decide how to do it. tai jie negalėjo nuspręsti, kaip viską padaryti. And they couldn't make a decision to sell it. Ir negalėjo nuspręsti parduoti. Because if they sold it, then they were afraid that somebody would get the money and somebody else wouldn't get the money. Nes jie bijojo, kad jeigu parduos, tai kažkas iš jų gaus pinigų, kažkas nebegaus. So the government took the land. Ir tada vyriausybė atėmė tą žemę. The government took the land and said, okay, we're going to sell it. We're going to settle your debts for you. Taigi, ir vyriausybė atėmė šitą žemę ir pasakė, gerai, mes parduosim tą žemę ir padengsim jūsų skolas patys. And this man, I heard the story about this man. He lived his whole life for this property. Taigi, ir jisai pasako, kad aš girdėjau to žmogaus istoriją, jis visą gyvenimą nugyveno šitoj savo nuosavybėj. It's so much he dedicated to investing in the property. Jisai taip pasišventė tam, jisai taip investavo į šitą savo žemę. All taken away. Ir viskas laikui bėgant buvo iš jo atimta. He's so attached. Jis buvo toks prisirišęs. So relatives, they're very difficult to deal with. Taigi, kartais labai sunku būna ir su giminaičiais. So he said, some by thieves, Ir čia sakoma, kad kažką tai atima vagis, some by the whims of providence. o kažką tai atima lemtis. We already said whims of providence is agriculture.
Taigi mes kalbėjom apie lemtį kaip apie tai, kas nutinka su žemės ūkiu. Where is it? Some by the effects of time, Ir kažką tai atima laikas, some by ordinary men, o kažką atima paprasti žmonės, and some by government authorities. o kažką tai atima vyriausybės autoritetai. This is the destiny. Toks yra likimas. And we think, I want to enjoy it. Mes galvojame, aš noriu to pasimėgauti. The Avanti Brahman was thinking, I just simply want to enjoy accumulating my wealth. Ir Avanti Brahmanai tiesiog galvoja, aš noriu tiesiog mėgauti savo turtų. He didn't share, Jis nesidalino su niekuo. and there were no religious principles followed. Ir visiškai jame pas jį nebuvo religijos There's no principų. sacrifices were performed. Jis nedarė jokių aukų atnašavimų. So gradually his family members, Ir po truputį jo šeimos žmonės, nariai, they could not tolerate him anymore. jie jau nebegalėjo jo pakęsti. They began mistreating him in so many different ways, insulting him. Pradėjo su juo blogai elgtis įvairiausiais būdais, pradėjo They įžeidinėti. didn't want to have anything to do with him. Jie nenorėjo nieko bendro su juo turėti. And then gradually, by the effect of time, Ir tada laikui veikiant, everything else was just simply taken away. viskas buvo iš jo tiesiog atimta. And then he began to realize, was working so hard to accumulate my wealth. Ir tada jisai suprato, aš taip sunkiai dirbu tam, kad sukaupti savo turtą. And what have I gained? O ką aš gavau? In his heart, he began feeling some sense of detachment and renunciation because he was suffering so much. Savo širdys pradėjo jausti kažkokią atsižadėjimą, atsiribojimą, nes jisai taip stipriai kentėjo. He didn't learn by hearing. Jis neišmoko klausydamasis, He learned by suffering. jisai išmoko kentėdamas. He suffered so much Jisai taip stipriai kentėjo, that he decided to renounce everything and live as a renunciant. kad nusprendė viską palikti ir gyventi kaip atsižadėjęs žmogus. Then while giving everything up and living as a renunciant, Ir tada, kai paliko viską ir gyvendamas kaip atsižadėjęs, he began wandering from place to place, simply living by begging. pradėjo klajoti iš vienos vietos į kitą, tiesiog prašydamas išmaldos. And although internally he was a renounced person, developing saintly qualities, Ir nors viduje jisai buvo atsižadėjęs ir ugdė savyje šventas savybės, he didn't advertise himself as such. jisai vis dėlto savęs nepristatė kaip tokio. Not that he put on sannyas dress, carried a danda, and then he was thinking, I'll go everywhere and everyone will respect me and people will. No, he decided to stay in the same way. Jis nenusprendė pakeisti savo drabužių, užsidėti saniausią drabužių, pasimti lasdą, vaikščioti aplinkui ir priimti žmonių pagarbą. Ne, jis nusprendė gyventi taip, kaip ir anksčiau. And he didn't advertise his internal wealth, Ir jisai visiškai nereklamavo savo vidinio turto. which was the awakening of an attachment within his heart for Krishna. O tai buvo tas jo bundantis prisirišimas širdyje Krišnai. So while he was wandering from place to place, Ir kai jisai keliavo iš vienos vietos į kitą, people were thinking he was just like a niggardly beggar. žmonės galvo, kad jis tiesiog yra menkas elgeta. They said, look at this person. Ir jie sakydavo, žiūrėkite į He's šitą just žmogų. pretending he's a renunciant. Jis tiesiog apsimeta atsižadėjusiu. He had so much wealth, but he lost it all because his families had nothing to do with him. Jisai turėjo tiek daug turto, bet viską prarado, nes jo šeima neturėjo su jo nieko bendro. And now he's trying to pretend as if he's a renunciant. O dabar jisai bando apsimesti They atsižadėjusiu. didn't know internally what was going on in his heart. Jie visiškai nežinojo, kas vyksta viduje jo širdį. They began insulting him. Ir jie pradėjo jį skaudinti, People insulted him žmonės jį and they žaidinėdavo mistreated him. ir blogai elgėsi su juo. Sometimes they would take chains and chain him up Kartais žmonės paimdavo grandinės ir jį surišdavo and they would beat them. ir They muždavo would jį. beat him Muždavo jį. and he just simply tolerated it. O jis tiesiog pakęsdavo. Tai. Sometimes after begging a little food, he would sit by the riverside. O kartais paprašęs maistą, jisai sėdėdavo prie upės And just kranto. as about as he was to take a little food that he begged, Jisai jau ruoždavosi suvalgyti tą maistą, kurį some of the young children would come by eidavo pro šalį maži vaikai, and make fun of him. pradėdavo iš jo šaipytis They would urinate on his food ir pradėdavo šlapintis ant jo maisto. and mistreat him in so many unmentionable ways. Ir elgdavosi su juo taip, kaip net negalima And paminėti. he was thinking, I'm getting what I deserved. Ir jisai galvodavo, kad aš gaunu tai, ko nusipelniau. I'm getting exactly what I deserved because I was simply trying to enjoy sense gratification for my own sense, my own enjoyment. Now, Krishna is
is giving me what I deserve. Ir jis galvodavo, kad aš gaunu tiesiog tai, ką nusipelniau, dėl to, kad aš tai, ką aš dariau, tai buvo tik tai mano paties asmeniniam malonumai. Dabar Krišna man suteikė visą tai, ką aš nusipelniau. And then he began analyzing the material body, the physical body. Ir tada jis pradėjo analizuoti materialų fizinį kūną. What is the value of this physical body? Kokia šita fizinio kūno vertė? It's only temporary. It's meant for suffering. Jisai laikinas ir skirtas kančiai. So after he became internally paratmanishta, fixed on the lotus feet of the Lord and detached from the body. Ir kai jisai tapo visiškai paratmanishta, visiškai viduje susitelkęs į aukščiausią viešpatį ir atsižadėjęs šito kūno, Composed this verse, Etamsa astaya paratmanishtam. jisai sukūrė šitą posmą. I shall cross over the insurmountable ocean of nescience. Aš perkrisiu šitą neišmatuojamą materialaus neišmanimo vandenyną. By becoming firmly fixed in the service of Lord Mukunda. Visiškai įsitvirtinęs atsidavimo tarnystėje viešpačiai Mukundai. This method of detachment, renunciation, has been already established by our previous acharyas. Ir šitą atsižadėjimo metodą jau įtvirtino mūsų ankstesnėje acharyos. And of course, he didn't learn by hearing. He learned from his own experiences. Ir žinoma, jisai išmoko neklausydamasis, o savo paties In fact, patirtim. this one verse Ir faktiškai yra vienas posmas. I wanted to read, and again, as I said, we're talking about renunciation. Ir vėlgi aš noriu priminti, kad mes kalbam dabar apie The atsižadėjimą. household of renunciation has to gradually come by hearing topics of the Supreme Lord. Ir šeimininių žmonių atsižadėjimas turėtų kilti palaipsniui, klausantis pasakojimą apie aukščiausią viešpatį. That kind of renunciation internally awakens simply by hearing Ir the tokios pastimes of the Lord in the association of saintly persons. rūšies atsižadėjimas kyla po truputį, kai žmogus klausosi pasakojimą apie aukščiausią viešpatį iš atsidavusių lūpų. But for those unfortunate persons who never heard, Bet tiems nesėkmingiams žmonėms, kurie niekada negirdėjo, never performed sacrifice, kurie niekada netliko aukotnašavimo and only lived for sense ir gratification, gyveno tik tai dėl jūslių tenkinimo, they have to learn the hard way. jie turi mokytis sunkiu būdu. The hard way will manifest Ir sunkus būdas tikrai pasireikš, because these are the stringent laws of nature. kadangi tai yra labai griežti gamtos dėsniai. Yavad briyeta jataram tavat swatsam hidehinam adikam yobi manyeta sastenam dandam ahati. That one should aspire for as much wealth necessary to maintain body and soul together. Kad žmogus turi siekti tik tai tiek turto, kad galėtų palaikyti kūną ir sielą kartu. One who aspires for more than that O kas trokšta daugiau negu tai, is considered to be a thief jis yra laikomas vagimi and deserves to be punished by the laws of nature. ir nusipelno būti nubaustas materialios gamtos dėsnių. Therefore, one of the duties of a householder is to give in charity. Todėl viena iš šeimos žmogaus pareigų yra duoti labdarą. And Prabhupada, of course, established what the standard of charity should be, to give to the Brahmanas and give to the Vaishnavas. Ir Prabhupada nustatė, koks turėtų būti labdaros standartas, tai yra duoti brahmanams, duoti vaišnavams. Therefore, sometimes we see the sannyasis, they go from, in Vedic culture, they go begging from door to accept. Not for their own enjoyment. They go for the benefit of the household. Taigi ir aišku reikia duoti saniesiams, nes saniesiai pagal vedinę kultūrą jie ima išmaldą ne dėl savęs, o jie tiesiog eina nuo durų prie durų, duodami savo malonę. So, there is a verse in the story of Avanti Brahman Taigi yra posmas šitoje istorijoje apie Avanti Brahmaną, where this verse states, šitas posmas sako, two verses, du posmai. in earning one's great wealth, Užsidirbdamas savo didelį turtą attaining it, ir pasiekdamas, gaudamas jį, increasing it, didindamas jį, protecting it, saugodamas jį spending it, ir išleisdamas jį, losing it, prarasdamas jį, then all men experience great labor, fear, anxiety, and delusion. visi žmonės jie patiria sunkų darbą, Labor, fear, baimę, anxiety, nerimą and delusion. ir paklydimą. All men. Visi žmonės. It's inevitable. Tai yra neišvengiama. Unless
plus one has the right consciousness. It's inevitable. Nes reikia turėti tokią tinkamą sąmonę. Kitaip tai yra It has to neišvengiama. become a source of suffering. Tai turėtų tapti visų mūsų kančių šaltiniu. Unless one knows how to utilize it so it doesn't become a source of Nebent suffering. jeigu žmogus žino, kaip panaudoti visą turtą tam, kad jis netaptų kančių šaltiniu. Of course, sometimes one may think, I'll utilize it so I don't suffer. Žinoma, kartais galime galvoti, kad aš panaudosiu, dėl to aš nekentėsiu. That's another little. Čia dar vienas nedidelis. I'll utilize it so I don't suffer. Taigi aš panaudosiu tai, kad nereikėtų kentėti. But best utilization Bet geriausias panaudojimas is anasaktasya yataham upayamjita nirbandha Krishna sambandhe yuktam vairagya muchite. Best meditation. Geriausias panaudojimas, geriausia meditacija. That everything Kad viskas should be used for the service of the Lord. turi būti panaudota tarnystėje viešpačiui. One who renounces things without understanding their relationship with the Lord Tas, kuris atsižada dalykų, nesuvokdamas jų ryšio su Krišna, is not as complete in his renunciation nėra toks visiškai atsižadėjęs, as one who sees everything connected to the Lord o netaip atsižadėjęs kaip tas, kuris mato, kaip viskas and susijęs su utilizes viešpačiu everything for the service of the Lord. ir panaudoja viską tarnauti viešpačiui. There's a very nice commentary in the 8th canto of the Šrimad Bhagavatam. Yra labai puikus komentaras Bhagavatam 8 giesmėje. Prabhupada quotes the verse from Ishopanishad. Prabhupada cituoja posmą iš Upanishadų. Ishavasyam yatam yat kinsha jagat yan jagat tena taktena bunjita magwedam kasyas vidanam. Everything animate or inanimate within the universe is controlled and owned by the Lord. Visa tai, kas yra judančio ir nejudančio šitoje visatoje, yra viešpatės valdžioj. Therefore, one should accept only those things which are set aside as his quota, Todėl reikia priimti tik tai tuos dalykus, kurie yra skirti jam kaip jo dalis. and not accept other things, knowing well to whom they belong. Ir neimti viso kito, labai gerai žinant, kam viskas priklauso. Prabhupada explained in the commentary so beautifully. Ir Prabhupada taip gražiai paaiškina komentare. He said, if everybody offers whatever they have in the service of the Lord, Jisai sako, kad jeigu kiekvienas siūlys viešpačiai visą tai, ką turi, and they take what they need, ir paims tik tai, ko jam reikia, then they're accepting prasad. tai jie viską gauna kaip prasadą. This is prasad. Tai yra prasadas. This is how to live, by accepting prasad. Tai yra kaip reikia gyventi, valgant We priimant offer everything prasadą. to the Lord and Mes- accept what we need. Viską atiduodam viešpačiai ir priimam tai, kas mums reikalinga. So, devotees, they can live in this consciousness, Taigi bhaktai gali gyventi su tokia sąmonė, offering everything to the Lord. siūlydami viską And viešpačiai. Prabhupada would always quote that verse, Anasaktasya yataham upayanjata nirbandha Krishna sambandhe yuktam vairagya. Ir Prabhupada visada Yukta cituodavo vairagya. šitą posmą apie juktą vairagiją. Yukta vairagya means everything for the service of the Lord. Juktą vairagija reiškia, kad viskas skirtų tarnauti viešpačiai. So for those who are unfortunate enough to have heard about this wonderful way for everyone to live, Taigi, ir tiems, kurie negirdėjo apie šitą nuostabų būdą, kaip visi turėtų gyventi, how do they have to deal with their wealth? kaip jiems reikės tvarkyti su savo šitais They dalykais. experience great labor, fear, anxiety, and delusion. Ir jie visi patirs sunkų darbą, baimę, nerimą ir paklydimą. And what happens with the accumulation of their wealth? Ir kas nutiks su to jų turtų kaupimu? There are 15 undesirable qualities that contaminate men because of greed Tai yra, for wealth. yra 15 nepageidautiną savybių, kurios atsitinka pas žmonės, kurie trokšta turtų. Theft, Vagystė, violence, prievarta, speaking lies, melas, duplicity, dviveidiškumas, lust, geismas, anger, pyktis, perplexity, pasimetimas, pride, išdidumas, quarreling, ginčiai, enmity, priešiškumas, faithlessness, netikėjimas, envy, pavydas and the dangers caused by women, ir pavojai, kurios sukelia moterys, gambling, lošimai and intoxication ir kvaišalai. are the 15 undesirable qualities that contaminate men because of greed for wealth. Tai yra 15 netrokštamų savybių, kurios pasireiškia pas žmonės, kurie trokšta turtų. Although these qualities are undesirable, Ir nors šitas savybės yra nepageidautinos, men falsely ascribe value to them. Žmonės jie klaidingai priskiria kažkokią vertę šitom savybėm. One desiring to achieve the real benefit of life Tas, kuris nori tikros naudos savo gyvenime, should therefore remain aloof turėtų likti nuo šaly,
from undesirable material wealth. nuo nepageidautino materialaus turto. This was the conclusion of the Avanti Brahman, his own conclusion. Čia buvo Avanti Brahmano paties asmeninė išvada. This is his own realization he came to Čia jo patirtis, kurią jisai gavo because of all the suffering he had to undergo dėl visų tų kančių, kurias jis turėjo patirti, to awaken that detachment within his heart. kad jo širdie pabustų tas atsižadėjimas. So Krishna told this story. Taigi Krišna pasako šitą istoriją. It's Krishna telling this story. Tai Krišna pasako šitą istoriją. Yeah. So we should hear it attentively. Ir todėl mes turime ją išgirsti dėmesingai. Narada telling the story to Yudhishthira. Ir Narada pasako šitą istoriją Judištyrai. Same story. Ta pati istorija. I'll just read the verse one more time Dar kartą perskaitysiu posmą and then we'll end. ir tada pabaigsim. Those who are considered materially powerful and rich Tie, kurie yra laikomi turtingais ir galingais, are always full of anxieties visada kupini nerimo because of governmental laws, dėl vyriausybės įstatymo, thieves, vagių and rogues, ir plėšikų, enemies, priešų, family members, šeimos žmonių, animals, gyvūnų, birds, paukščių persons seeking charity. ir žmonių ieškančių labdaros. That's another one. Tai čia dar vienas dalykas. Right? If you have a lot of wealth, there's always somebody at your door. Jeigu kažkas turi daugiau pinigų, iš karto visą laiką prisistato prašantis. Unfortunately, devotees can be like that too. Ir nesėkmė ir bhaktai gali būti panašus, Although they shouldn't be. bet neturėtų būti tokie. Shuklam Brahmachari went to the house of the most impoverished householders. Tai Šuklambara Brahmacharis eidavo į pačių neturtingiausių šeimos žmonių namus. He went to them to beg. Jisai eidavo pas juos prašyti He would get išmaldos. simply broken rice. Jis iš jų gaudavo tik tai skaldytų That's ryžių, all they had to give him. nes jie tik tai tiek ir te galėdavo He didn't duoti. go to the opulent householders. Jis neigdavo pas turtingų šeimų Of course, žmonės. we're a preaching movement. Toks yra mūsų tas pamokslavimo There's judėjimas. that story I once heard. Čia yra istorija, kurią girdėjau kažkada. I tried to find it, I couldn't find it, but it was going around in the 70s. Prabhupada said it. Aš bandžiau tą istoriją surasti, bet negalėjau surasti, bet jinai buvo labai populiari He must have Prabhupados laikais he must have 70 metais. said it to somebody who didn't repeat it or didn't share it or something. Jinai buvo papasakota kažkam, kas nepasidalina ją. Well, Prabhupada, I was told, Man pasakoja. Prabhupada was saying that sometimes the impersonalists, Jisai sakė, kad kartais impersonalistai they try to seek prestige by showing how detached they are from wealth. jie ieško tokio prestižo, parodydami, kaip jie yra atsižadėję turtų. And the person asks them, they say, no, I'm detached. Ir kai jiems kažkas siūlo, jis, ne, aš neimsiu, aš atsižadėjęs. But Prabhupada said, but me? Jis Prabhupada sako, bet aš, He said, you can take my picture. jis gali nufotografuoti mane, I'll take everything aš paimsiu viską and I'll use it for the service of Krishna. ir aš panaudosiu tai tarnauti Krišnai. That was Prabhupada. Tai buvo Prabhupada. Everything for Krishna. Viskas Krišnai. And we take prasad. O mes tada paimam prasadą. As much necessary to maintain body and soul. Tai yra tik tai tiek, kiek reikia palaikyti kūną ir sielą kartu. I'm going to stop there. Aš dabar sustosiu. As I said, I didn't choose this verse. Kaip sakiau, aš nesirinkau šitą posmą. This verse chose me and I Posmas pasirinko mane chose to speak on it from what I've heard. ir aš pasirinkau kalbėti apie tai, ką aš esu girdėjęs. Best to repeat from what I've heard from Prabhupada, from Krishna. Geriausia from kalbėti apie Narada tai, Muni. ką girdėjau iš Prabhupados, iš Krišnos, iš Narada Munio. Their teachings are beneficial for everyone. Jų mokymai yra labai palankus kiekvienam. Hare Krishna. Hare Krishna. Jai Srila Prabhupada. Hare I knew there was going to be questions. Huh? I want to say a small, very small commentary. I hope you understand my English. I was service in Latin America with Bhakti Prabhupada Maharaj. Bhakti Prabhupada. Yes. So I was when you give. When I gave him sannyas. Yes, Maharaj. Uh-huh. And then when he was so happy to take sannyasi, and then this time it was the Kirtan Mela, and he was go to Kirtan Mela, and he told me to me, Dharana, come, we go to hear my Guru Maharaj, Nirandžana Maharaj. So
it's very nice to hear how relationship with you and him. So nice. Because he's feeling like you are. He's my guru. But you see him like he's my God guru. Yes. And an example. Super. People don't know the history. They don't know what he gave up for Prabhupada. Most people don't know what he gave up for Prabhupada. Because he couldn't forget Prabhupada's tear in his eye. He could not forget. In 1966, Prabhupada offered him a dhoti. Said, will you stay with us? And Prabhupada said, not yet, Swamiji, I'm not ready for this. And he said, he saw a tear in Prabhupada's eye as he was handing him a dhoti. And then he went. And he wasn't associating with devotees for quite a few years. But he couldn't forget that tear. He told me this. Told you that? Yes. I know everything. I used to work with him. Yes. Did he tell you about that? In the furniture store? Oh, sorry. Should I tell the story? Yes, you could tell the story. Čia buvo komentaras iš Udaranadatos, kad jisai kažkada tai Latino Amerikoje jisai kalbėjo su Bhaktivedanta Prabhupada. Bhakti Prabhupada Vrata Damodar. Bhakti Prabhupada Vrata Damodar Swami. Ir kaip tik tai tuo metu Nirandžana Maharadža davė jam seniausias iniciaciją ir po tos iniciacijos Maharadžas buvo toks laimingas, tas Damodar Swami buvo toks laimingas, jisai sako, Udarana sako, einam, sako, dabar pas mano guru, pas Nirandžana Maharadžą. Ir jie nuėjo ir Udarana pasako, kad jam buvo toks didelis efektas, kad štai vat mano mokytojas ar ne, jisai vat Nirandžana Maharadžą laiko savo mokytoju. Tai vat tas vat pavyzdys. Ir tada Nirandžana Maharadža pasako apie tai, kaip kad žmonės nebežino istorijos ir jie nežino, kaip šitas Bhakti Prabhupada Vrata Damodargas Svamis, jisai tiek daug visko atsisakė dėl Prabhupados, dėl to, kad negali pamiršti ašaros Prabhupados akise. Buvo ta istorija, kad 66 metais Prabhupada Das Hyvos. Jisai atėjo pas Prabhupada jam davė dhoti ir sako, ar tu pasiliksi su mumis. Ir šis atsakė, kad Svamidži man per sunku. Ir jisai paėmė tą dhoti, bet jis tada pamatė, nepaėmė dhoti, bet jis pamatė ašarą Prabhupados akise ir jisai buvo palikęs gal kelis metus Iskconą. Pasitraukė iš Iskcono, kelis metus nebuvo Krišna sąmonė, bet po to jis negalėjo pamiršti tos Prabhupados ašaros akise ir jisai sugrįžo po to. I'll tell you one story. Papasakosiu vieną istoriją. It's related to the verse today. Susijusi su šiandienos posmu. Damodar Maharaj, he was coming to the temple regularly in 73, 74. Damodar Maharaj jisai ateidavo į Šventyklą reguliariai 73-74 metais. We were living very austerely at that time. Tuo metu mes gyvenom labai asketiškai. Temple didn't have so much money. Šventykla neturėjo daug pinigų. And we were struggling. Ir mes tikrai kovojom. I was a brahmachari living in the temple. Buvau brahmacharis, gyvenau šventyklai. Sometimes we had no money to pay for heat in the winter. Kartais neturėdavom pinigų užmokėti už šilumą žiemos metu. I remember one day coming into the bathroom because we had broken windows in the bathroom and we didn't have enough money to even repair the broken windows. Taigi ir aš atsimenu, kaip ateidavom ten į tualetą ar vonę žiemos metu ir ten buvo sudužęs langas, nes neturėjom pinigų net ir stiklui pakeisti. And there was ice on the floor. Ir ant grindų buvo ledas. And no such thing as hot water. Ir nebuvo tokio dalyko kaip karštas vanduo. And we used to sleep in coats. Ir mes miegodavom su We didn't have megztiniais. sleeping bags. Neturėjom miegmaišio. So temple president went out and bought everybody these coats that zipped up all the way up to the face. Ir šventyklos prezidentas nupirko visiems tokius They were called snorkel coats. paltus.
paltus, kurio užsitraukė iki pat viršaus. And that's how we were sleeping at night inside the coats. Ir taip mes miegodavom naktį tuose paltuose. We were distributing books, but not so much in those days. Mes tais laikais platinom knygas, bet ne taip stipriai. And we had a big debt for the building that we were living in. Ir mes turėjom didelę skolą už pastatą, kuriame gyvenom. So Tredas Prabhu, the temple president, was looking for different ways that the temple could make some more money. Taigi ir šventyklos prezidentas Tredas, jisai ieškojo būdų, kaip padaryti, uždirbti daugiau pinigų šventyklą išlaikyti. And Damodar Swami at that time was Bhaktalan. Ir Damodar Swami tuo metu buvo Bhaktalan. And he had a furniture business. Jisai turėjo baldų verslą. He used to sell antique furniture. Ir jisai parduodavo antikvarinius baldus. And it was right around the corner from the temple. Ir jisai kaip tik tai jo verslas buvo už šventyklos kampo. So Bhaktalan had said to Tredas, Ir Bhaktilons pasakė Tredasui, if the temple needs money, why don't you send one of the brahmacharis to work for the business and I'll pay him and we can his salary can go to the temple. Jeigu šventyklai tikrai taip reikia pinigų, tai jis siūskis man kokį nors brahmachari, jisai pas mane dirbs, aš jam mokėsiu pinigus ir jis galės aukoti šventyklai. So somehow Tredas thought about it and we were desperate, so he said, okay, let Bhakta, I can't remember I was Bhakta Neil or Nirandžana yet. I was probably already initiated. Aha. Ir aš tada Tredas įsigalvojo apie tai kurį laiką ir po to pasiuntė vieną Bhaktą, sako, aš neatsimenu, ar tai buvo Bhakta Neil ar jau Nirandžana, bet galbūt aš jau buvau inicijuotas tuo metu. He thought I was somebody who could do it and not become affected by it. Jisai galvojo, kad aš galiu būti tas, kuris tai dirbs ir nepaveiks labai stipriai jo. So he sent me to work in the furniture shop. Taigi jis nusintė mane dirbti į baldų parduotuvę. And the next day he came over to the furniture shop. Ir tada kitą dieną jis atėjo į baldų parduotuvę. And he met some of the people that Lon was employing. Ir jisai susitiko su žmonėmis, kurie ilgiau jau ten dirbo. One of them was a really wild guy, an alcoholic. Vienas iš jų buvo tikrai toksai patrakęs žmogelis, jisai buvo alkoholikas. Tredas looked at the shop, looked at people working there. Tredas apžvelgė parduotuvę, pažiūrėjo, kas ten dirba. And he said, forget it. Ir pasakė, pamiršk. He's not working here. Jisai čia nedirbs. Let him come back to the temple. Lai jisai grįžtų atgal į šventyklą. Even if we don't have money, I'm not going to sacrifice him. Net jeigu mes neturim pinigų, aš nesiruošiu aukoti jo. That's what he did. Ir taip jis ir One day padarė. I worked. Vieną dieną aš ten dirbau. One day Vieną dieną. he dragged me out back to the temple. Ir jis mane atgal prasitempė į šventyklą. Prabhupada told him to take care of me. Nes Prabhupada jam pasakė manim He never pasirūpinti. gave that as the reason. Ir jis niekada But in my nesisakė to. initiation letter, Prabhupada told Tredas to take good care of me. Ir Prabhupada savo iniciacijos laiškais jis pasakė Tredasui, kad pasirūpintų manim. He just took good care of me, took Ir me jis out of there. tiesiog jis manim pasirūpino, jis mane iš ten But ištempė. later, he sold the business. Ir galiausiai jisai pardavė tą savo verslą He left everything, ir paliko viską. everything, Viską. and just moved into the temple Ir tada persikėlė į šventyklą. because he couldn't forget that tear. Nes negaliu pamiršti tos ašaros. Hare Krishna. All right. Thank you for reminding me about Damodar Maharaj. Ačiū, kad priminėt man apie Damodarą Maharadžą. Prasadam. Okay. Hare Krishna.
Просаду послухайте, матір вас. Віри laukia. Is this? Yes, I know. I know that this was good. Yes, yes. Oh, we can get more than one? To everybody? entuziastingiau eikit su man radot su Seinu daug dalykų. Vaktai kieno yra Kyje, po to Subaru. Reiktų patraukti. Accept your if you like, you can arrange everything. Look at the MRI. Did you look at the MRI? Did you send them the MRI? I think so. So shall we do the lunch? What time do I need to do it? Niekas nenori prasados iš vyro. 1 hour and a half, something like that. So I should leave by 10:30. 10:30, yeah. Aš pinigų mamai sutam produktą, nes vyrai tiesiog čia neprieina, jie galvoja, kad laukia eilėje. Yes, okay. I think it's possible. Or we can sacrifice actually. That's it. We can maybe switch some meetings for tomorrow. Много печенья. Šitą tai gerai, tada mes... Joje tai ta prasme, nedašana, reiškia, gali būti kažką reiks įvertinti. Tak, tu se
So in regards to tomorrow, we are flexible. If you need to cancel, no problem. Okay, but then I was on. We'll see. What should I do now? Oh, it's supposed to be briefly, for 10 minutes. Нехороший вопрос. Если это, может, Украина за много хочет, что она страдает, может, надо не хотеть чего-то. Но вы говорили на лекции, что если... Переводчик кто? Переводчик. Русский. Переводчик кто? Переводчик. Короткий вопрос, да? Да. Maybe Ukraine too much wants because they are now suffering. Maybe Ukraine too much wants because now she's suffering. Too much wants. Может, Украина за много хочет, что она так страдает. Почему нас Maybe Ukraine has so much desires, and that's why it is suffering. Нет? Нет, я лечение женской организации. Никогда не Никто не может понять. Even though great philosophers acquire exhaustive, they are removed. Even though great philosophers acquire exhaustive, they are removed. Даже великие That was Bhishma's answer about war. When Yudhishthira asked the question, why did this war have to take place because of me? That was Bhishma's answer. He instructed everyone present.
Praleiskit mokytoją. Kol kas dar neišeidinės. Dar 10 minučių Daršanas sakė, kol kas dar neišeidinės. Ne, gal pusryčiau tai ne, bet kažkam Daršanas. Gerai, kas pusryčiausi, čiupkit lėkštas. Sigutė mano į priešą. Vienas iš mūsų negali sakau, manau, jie labai daug kenčia, tai galbūt reikia atiduoti kažką. Negali suvokti, ką čia Krišna daro. Yes, but it's like it's like if someone wants to. Kas pusryčiauja, prašom, sėdam. Дякую, профан.
Mahaprasade Govinde, Nama Brahmaya Vaishnave, Alpa Punyavatam Rajam, Krišna Varadayamai, Radha Krishna Gunagau, Om Bhagavatam Shanti, Prabhupada ki, Gaura Premanande. Sukešim, galim jūs mėliau ten pasiminti čia vien matotis, dar kažkas gali sakyti. Taip, kas dar nori sakyti, šio vienas yra atsisės, prašom. O, galima ten sėsti.